Sveiki, mano vardas Pavel ir šiandien mes keliaujame mokintis pas geriausias. Na, jeigu taip nedarysi, tai netrukdysi. O, prietas. Ar tu darysi tarp krūtinės, ar tu darysi ant krūtinės, ar tu darysi kažkur kitur, tavo iš esmės darbą vis tiek padaryti reikia, tai tu susikoncentruoji ties tuo ir vis. Varom. Taip pradėsim video. Ok, susitarėm. Pirma profesija, kurią mes apžvelgsime, tai tatu meistras. Ir mes keliaujame į Danis tatu. Tuo mes susitiksime su žmogu, kuris sutiko mums padėti. Tai Danielius, labas. Labas, pavyzdžiui. Labai malonu tave matyti. Pavyzdžiui, malonu. Pusė 9 ryto. Sveiki. Taigi, sveiki atvykę į Danis tatu. Šiandien mes su Pavelu praleisime čia visą dieną ir visą Danis tatu komandą papasakos savo istoriją, kaip jie čia pateko, ką jie turėjo praeiti ir kaip mums čia sekasi apskritai gyventi. Ir būtinai išmoksime, ką nors naujo. Toks mūsų tikslas. Peace. Pirmas žodis, kuris man sukelia klausimų, tai išprievartautos tatuiruotės. Kas tai yra tai... mano sugalvotas terminas. Čia yra tokios tatuiruotės, kurios paplitusios socialinės tinkluose. Aha. Ir jų tam tikrų tatuiruočių tiesiog labai visi geidžia. Nežinau, kodėl būtent tos tatuiruotės, bet matyti, jos atitinka laikmetį, kažkokią socialinę nuotaiką, ar socialinės tendencijas, ar madas, ir žodžiu, tų tatuiruočių nori visi turėti. Iš meistro pozicijos žiūrint, daryti tą patį, tai jau čia kaip ir štampovkė gaunasi. Tu vieną variantą padarai, antrą padarai, trečią ir viskas, tau jau nebegali kitaip interpretuoti. O žmonės, klientai vis tiek ateina ir reikalauja tų tatuiruočių, žinai, tai mes ir vadinamės išprievartautomis. Talentas jisai nulėmė labai daug. Aha, tai pavyzdžiui, aš moku piešti šunį ir pinguiną. Ir tikriausiai tatu tai būtų jo ne man, aš geriau šitos kryžių dėti ir ne... Ne, kodėl, ne, kodėl tu nepabandžius, ta prasme, jeigu tu turi potraukį, ta prasme, matai save, galbūt tu net atsipalaiduoji toj veikloj, kodėlgi ne? Gali visą laiką pabandyti, žinai, tenai, iš tų kaip pasakyti, piešinių, galbūt net išrasi kažkokią savo stilistiką, žinai, nepabandęs, nesužinosi. Gal klausimų į Instagramą. Taip. Tai pirmas klausimas būtų nuo Mečislavo. Iš kur atsirado aistra šitam veiklui? Aistra atsirado nuo motociklų. 14 metų įsimylėjau motociklus iki ausų. Ir man visą laiką patikdavo piešti. Ir vat, nuo 16 metų susigalvojau savo tikslą. Nuo 16? Taip, daryti tatuiruotes. Ir vat, tuo tikslu vedama, įstojau dailės akademiją, pabaigiau grafikos studijas. Ir vat, po truputėlį pradėjau tatuiruoti. Kaip man žmonės sako, aš dabar, sako, su kiek ką tu daryt? Sakau, su 5, o kiek dabar darysiu 9, tai turbūt daugiau skaudės. Tai tas ne nuo to nepriklauso, nes tu su oda negali suskaičiuoti, kiek adatų. Čia daugiau psichologiniai dalykai. Aha. Kuo daugiau adatų reiškia, tuo labiau skaudės. O šiaip yra atvirkščiai, kuo daugiau adatų, tuo mažiau skaudės. Ar iš tiesų tatuiruotė pakeičia žmogaus gyvenimą? Žmogus padarė tatuiruotę ir nuo kitos dienos pas jį visi reikalai kitaip. Turiu klientą. Kai mes jam padarėm, pabaigėm tą projektą, tai kiek užtruko jį padaryti. Kiek truko? 6-7 seansus truko. Tai kad jisai va, pasakė tokį dalyką, sako, bet žinai, sako, ką, sako, kaip pasidariau, sako, nu toks, vis tiek toks kažkoks kitoks jausmas, sako, toks, nu taip eini ir toks taip kitaip, sako, jautiesi. Tai va, ir tas klausimas, ar pakeičia, ar nepakeičia, sunku pasakyti, tai, bet man atrodo, kai va, išgirsi tokius va, žmogus atsiliepimus, kai jisai sako, kai, ką jisai išgyvena ir kad jisai pradeda jaustis kitaip ir suteikia jam tikrai, nors niekas nepasikeitė, tik tai yra uždėtas, kaip sako, kiaušinys, bet įdomi, jisai jaučiasi kitaip. Ir tai, aš manau, kad prideda labai daug dalykų, nes tai vis dėlto žmogus savo laiką įkoja tam, skausmo tikrai nemažai iškenčia. Ir tokie dalykai, kaip gaunasi, kaip užtarnauti ir tokie pasiekti per tam tikrus dalykus, galų gale tai ir finansai ir taip toliau. Tai kai tu gauni ne taip tiesiog, kai tau duoda ir tu pasiėmi lengvą ranką, o kada tu, kaip sakau, kad toksai jauties, kai užtarnautas, pereini kažkokius dalykus, tokius save perlipi, ten kitų. Ir tada tu, aš manau, tikrai pradedi jaustis kitaip.
Šiaip apskritai žmonės linkę daryti tatuiruotes ant kažkokio emocinio pakilimo arba ant kažkokio nusmukimo didelio. Tai nežinau, kada nori taip nuotaikas to pakelti, bet tas toks tendencija yra, kad kažkoks turi būti, va, pavyzdžiui, gimsta vaikas, yra didelis emocinis pakilimas, tai jis nori tą įamžinti, tą emociją užfiksuoti kažkaip. Ir kiekvieną kartą pasižiūrėjęs, žinai, kad kažkur, nu, ant tatuiruotės, ten jam šypsena, žinai, nes jis grįžta į tą momentą, kai jis pirmą kartą paėmė savo kūdikį ant rankų, žinai, ten ašarų belie kiek. Tai va, taip pat meilė, irgi yra didelis emocinis sukrėtimas, kai mes įsimylime, mes irgi norime tatuiruoti savo mylimųjų vardus, įamžinti tą jausmą, užfiksuoti, bet, kaip žinia, mylimasis yra dažnai kintantis faktorius. Todėl mes to nerekomenduojame daryti. Jeigu tu nori susieti kažkaip tą emociją ant savęs, tai mes rekomenduojam ne vardą rašytis, bet nu, kažkokį... Pavyzdžiui, jūs susipažinote tam pačiam McDonald'e ir valgėte bulvytės free ir mirkėte į ketchupą. Tai vienas pasidaro bulvytės free, kitas pasidaro ketchupą, žinai. Ir net išsiskyrė, žinai, toksai... Nu, žinai, gal tai tiesiog patinka bulvytės. Taip, ketchupas. Ką reiškia pamatyti? Kai aš turiu ateiti namo, pamėginti papiešti kažką ir įsivaizduoti ant žmogaus, ar girdėjau apie tatu ant bananų, ten visi kiti. Ojojojo, čia jau yra dabar, prasideda visi techniniai dalykai. Turi iš esmės pasidomėti, kaip sakiau, apie tą pačią įrangą ir, sakau, idealiausiai būtų susirasti vėlgi kažkokį tai tatu meistrą su patirtim, kuris tu galėtų bent jau preliminariai papasakoti, kaip tą viską pasidaryti. Ta prasme, čia viskas prasideda nuo to, kaip susirinkti mašinėlę, taip toliau ir panašiai. Ir, nu, aišku, vėl paskui jau tada imtis kažkokių tai labai nedidelių darbų ir bandyti eksperimentuoti, nežinau, galbūt pačiam ant savęs, ar tai ant kokio pažįstamo draugelio, žinai, kuriam tu galėsi vėliau tą dalyką sutvarkyti, jeigu tas viskas progresuos. Nu, aš savo pasidariau. Pasimėginau iš pradžių linijas, paskui antrą kartą pasimėginau pasidaryti šešėlius, o po to trečią kartą persijau viską ir prašau, gavosi tai, kas gavosi. Jo, nes gyva oda yra gyva oda, ta prasme, ten visi bananai, apelsinai, nu gal kaip ir viskas būtų tvarkoje, žinai, pasimėginti, pasižiūrėti, kaip mašinėlę laikyti ir taip toliau ir panašiai, bet vis tiek apelsinas, ar tai ten galbūt ar pat, kaip ten sako, negyva, ten kiaulė skūra ar kažkas ir netins, tai nekraujuoja. Tatu meistras, tai profesija. Sakykim tai. Profesija, amatas, nežinau, kokie pavadinsi, kaip nepagadinsi. Mano didžiausia problema tatuiruotėse yra gramatinės klaidos. Nu, vat nežinau, karma pas manęs tokia, žinokia. Atvarė vieną mergaitę ir jinai norėjo rusiško teksto. Kažką ten užrašyti, gerai, jinai užrašė, aš jį vedžiau į kompą, tekstą nes reikėjo pasidaryti. Jinai pažiūrėjo, sakau, yra klaidų? Pažiūrėjo, ne, nėra. Tada pasidariau tą patį stencilą. Stencilas, tai? Stencilas yra šitas popieriukas. Kuris padarė, aš manau, revoliuciją, padarė tatuiruočių pramonėje. Tokia speciali kalkė, kurią tu gali naudoti ir perkilti nuotraukinės tatuiruotės ant kūno. Ir jisai gan ilgai laiko ir nenusitrina. Jis vėl pažiūrėjo, yra pažiūrėjo klaidų, yra? Nu, nėra. Padariau, uždėjau stencilą, nėra klaidų. Padarėm, nėra klaidų. Grįžo namo, skambina, penkias klaidos. Penkias klaidos, vienam žodė? Ne, vienoj frazėje. Ai, frazėje. 15 žodžių buvo. Okay, kaip išsisuka? Nu nieko, taisim. Ar buvo tatuiruočių, kurių nenorėjai daryti? Atėjo žmogus, sako, noriu tai, sakė, kad ne, sorry, nedarysiu. Jo. Kas taip yra tai? Tai buvo kopija. Kopija? Kitos tatuiruotės? Jo, kita Lietuvos netgi gerai žinoma. Tai buvo pats absurdiškiausias žmogaus pasakymas. Aš jam sakau, aš tos tatuiruotės nedarysiu, jisai sako, o kodėl aš pinigus moku? Kad tai žmonės va, į kitokią lygą nesvarbu, tiesiog pinigus moku, tada jau darai, ką aš pasakiau. Jam padarė kas nors tą tatuiruotę? Aš padariau. Padarė? Jo, tai buvo mano pirmoji ir paskutinė kopija. Dėl vestuvių, pavyzdžiui, merginos kartais pasidaro savo tokias didelės tatuiruotės, ant rankos dar, paskui reikia uždėti vestuvinį suknelę. Atiderinama, kaip tai viskas vyksta? Žinant, kokia bus suknelė, dar ateina, pasidaro, kaip derinant, sakoma, aksesuarus, tokius pasidaro, kokius papuošalus. Yra taip, kad kavuoti, tai, nu, nežinau, neteko girdėti, kad kavuoti. Bet yra tai, kad tiesiog darosi netgi kad papuošti dar.
Kiekviena profesija turi savo sveikatos sunkumų. Ten kažkas sėdi, pastovi ofisi, jam ten nugarą paskauda. Kaip su tatu salonais? Pavyzdžiui, dabar mes išėjom iš tamsos. Aha. Man taip akis, wow! Čia dar nėra turbūt tas esminis dalykas. Čia, kaip tu pats sakai, ką tik tas pats ofiso darbas, sėdėjimas, tai čia dar truputėlį baisiau yra. Sinkiau. Ofise tu, ta prasme, turi savo kažkokią, tai, kaip pasakyti, sudaryta sąlygas, yra kažkokia tai konkreti pozicija, kurioje tu gali visą laiką sėdėti įsipatoginti ramiai ir sėdėti rankos tvarkingai, sulenktas, ir netenka viskas, kaip priklauso pagal visas taisyklės. Jo, čia, visi taip sėdė. Čia ir susilenkęs, ir taip, po tų pozicijų, žinau, pačių įvairiausių būna, ten kartais susiraunėjant tokių, kaip pasakyti klientų, žinai, kad ten nuo pozicijos būna tokias, kad nu, ten grįna joga, žinai. Arba tai ten tarkim kažkokia tai krūtinė, dar žinai, pasiguldė žmogų, ten reikia jam prie vidurio prieiti. Nu, tai iš esmės atsisėdęs bėgti darbo nebepadarai, kad čia prie tos vietos tarkim prieiti ir pasilenkęs, paskui va taip kaip pasakyti ir vargti ten kokią, nežinau, 2 valandas galbūt. Reikia judėti, aš pas dabar irgi pradėjau sporto salę lankyti, tai nu, be to niekaip iš tikrųjų. Nes pareina viskas, tai prasme, vis stupras, visokie sanariai, tas visas nejudrumas, tas visas, kaip pasakyti, nesąmonės duoda savo. Būna, kad žmogus sako, čia neliesk, ten čia atsargiai. Ar ne, čia yra, ta prasme, daugelis pasiduoda tam, kad nu, reikia tą padaryti ir viskas, žinai, nes čia kartais atsirima viskas į tai, kad geriau man bus patogu negu jam, žinai, bet nu, jis įgaus kokybišką darbą. Aišku, jeigu įmanoma, geriau pirmoje eilėje pasidarom, kad būtų patogu klientų, nes vis dėlto yra streso daug, energijos kainuoja taip pat daug, tai čia, žinai. Kas tau labiausiai duoda tokį feedbacką? Kada tu pajauti, kad tai mano darbas šiandien tai padariau, ar pabaigoje, ar pradžioje? Tai irgi visą laiką būna tas momentas, kai tu kuri darai tą dizainą ir tu lauki to momento, kada tu pateiksi tą eskizą, tą dizainą klientui ir tada žiūri jo reakciją. Ir kai tu pamatai, kai ar su šypsena atsidūsta ir akis tiesiog sužyba pa žmogų, tai va tada net žodžių nereikia toksai, tada jau tai va čia tai... O čia pataikiau, tai vat, kai tu visą save įdedi į tą, būtent į tą eskizą, į tą išgildenį, tą žmogaus idėją išbrandinį, ir tu jam paskui patikė, kai jis ateina ir pažiūri, kas iš to gavosi, ir sakau, kai pamatai tą tokį, tai tada vat, būna tikrai žydžiai. Degančiai sakės. Tada taip, ir pats tada darai, ir tada ne tiek, kiek pats procesas, bet tada lauki to, kaip padarai, ir paskui vėl jisai pasižiūri į gatvą, ir tada va. Būna po kažkiek laiko palieka tam, tarkim, asmeniniam puslapį palieka tą įvertinimą, review, žinai, kokį įvertinimą, ir pasiskaitai, tai tikrai visada yra labai malonu, ir tikrai būna įvairūs paskatinimai, ir tokie dalykai tai tiesiog skatina tai daryti, ir tikėti tom, kad aišku, kad eini į to keliu, ir kad viskas yra tvarkoje. Nu, tai yra, pats žmogus yra, kaip sakant, pati didžiausia tavo vaikšinti reklama tavęs. Arba jisai bus tavo reklama gera, arba bus antireklama. Jeigu tu jam padarysi kažką, įkalbėsi, užnikėsi, ir paskui jis bus nepatenkintas, žmonės vengia atsakomybę priimti patys ant savęs, jis tada vers kaltę ant kitų, šiuo atveju ant meistrų. Ir tada būtent kur darai, pas ką darai, tas ir tada ratas per ratą taip ir eina, ir sakau, tai stengiamės vengti tų tokių, geriau atsisakai šią dieną padaryti, žmogus susitūpi, praeina, gal vizija pasikeičia, ateini, sugrįžta tada ir pasidaryti būtent tai, ką jis nori pasidaryti. Jauties darbą kaip freelanceris, jauti, kad turi viršininką, ar ateini, darai savo, tai kas tau patinka? Iš idėjos čia yra viršininkas. Iš idėjos jau nėra, visi yra individualistai ir kaip nori, niekas tau nu, nenurodys, kad tu čia darai tą ir na, tiesiog darai, kas tau, nu, kokia tau patinka stiliaus atrodės ir tiek. Kiek kainavo tavo patį pigiausią tatuiruotę? Nežinau, 5 eurai. O patį brangiausią? 700. Gerai, startuoja mūsų rubrika Griauname mitus. Merginos su tatu, tai vulgaru? Ne. Jeigu tatu nepatiko, jai lengva pašalinti? Ne. Ar labai skaudžiai pasidaryti tatu? Ne. Jeigu lygint skausmą su komnu kokiu nors skausmu, tai būtų kaip maždaug? Priklausomai nuo technikos, šiaip linijos mano atveju skaudžiausia. Tai pastovų bitės gėlimo panašu. Ar tatuiruoti tai visam gyvenimui? Taip. Ir biški. Po gyvenimo. Ne biški. Ar atsiranda priklausomybė tatuiruotėms? Tikrai taip. Pavojus sveikatai? Ne. Jokį net. Jeigu elgiesi atsargiai, prižiūri taip, kaip meistras rekomendavo, nieko blogo neturėtų.
Kiek vidutiniškai uždirba meistras? Nepavyko, ja? Kur jūs randate įkvėpimą? Šiaip knygos labiau negu internetas. O didžiausia baimė, kuri kada nors buvo susijęs su šia profesija? Greičiausiai tai buvo dėl kliento sveikatos. Mhm. Nes ne visi paklauso, kad reikia papusirčiauti prieš ateinant daryti tatuiruotę. Būna alpimo. Tai vat, kad žmogus neužsigautų, vat, tokia didžiausia baimė grūdams. Nes ne visi spėja pranešti, kad man negera. Ta baimė dar liko, ar jau dinkti? Šiek tiek ramiau, bet visgi nesmagu, kai žmogus aukšta. Yra klausimų, kuriuos aš šiandien nespėjau užduoti tavo kolegams nariams. Vienas iš jų tai dėl randų. Ar tiesa, kad galima uždengti randus, ar tai atskira kryptis netgi tatuiruočių? Kaip šita? Nu, matai, randas randui nelygus. Jeigu kažkokį nedidelį randelį, tai galima po metų drąsiai. Svarbu, kad jis jau būtų baltas. Aha. Bet yra tokie randai kaip nudegimai, cheminis nudegimas, kur, žinai, visa oda tiesiog va taip yra. Ir tatuiruoti ją yra beproto sunku, tiek iš techninės pusės, tiek iš, nu, tokios estetinės, žinai, nes pigmentas labai netolygiai pasiskirsto, nes kai lygi oda yra, kiekviena ląstelė yra viena prie kito, žinai, todėl gražiai dengia. O kai jinai tos ląstelės iškraipytos visos, tai yra labai labai sudėtinga ir ten ne bet ką jis padaryti tikrai. Tas meistras galės apsiimti, kuris negalvoja apie savo ego ir kuris negalvoja, kad va, aš nepadarysiu kažkokio superinio darbo, man čia jį spalvinti, ai ne, nedarau aš ant raundų. Tai tik tas, kuris supranta to žmogaus sielvartą, tą kompleksą, gali jam padėti, sakykim, taip. Aiškai dabar pravažiuos, nes jie čia kaip šmaus. Staptelkim. Visi su vienodais motociklai. Wow, kokia... Šiandien sužinojom, kad baikeriai tai žingsnis prie tatuiruočio. Tampi baikerį, paskui... Nu, nes čia, nu, baikeris turi būti su tatuiruočio, žinai. Tavo autoritetai, darbai, kuriuos tu žiūri, randi įkvėpimo, arba meistrai, kuriuo tu imi pavyzdį kokią. Tie autoritetai irgi keičiasi pagal tavo gyvenimą. Kažkada buvo toks menininkas Gigeris, kuris sukūrė svetimą. Kažkada buvo toks meistras Paul Booth. Robert Hernandez, ispanas. Rašomės, googlinam, ieškom. Jis dabargi patinka, yra toksai lenkų meistras, jisai tik porą trejata metų daro tatuiruotes, bet labai gerai, dotik. Paskiau labai patinka Cold Grey iš Pietų Korėjos meistras, irgi daro taškiukais, ir iš Singapūro meistras A.L. Lim. A.L. Lim. Tai mes šiais laikais tatuiruotes pradėjo daryti menininkai, nes mano laikais buvo tai, nu, dilitantai, tai buvo žmonės norintis, bet ne labai sugebantis, ta prasme, be kažkokio išsilavinimo, be žinių piešimo. O dabar tokie laikai, kai menininkai meta tą, ką darė, tai ar grafiką, ar kažkokią tapybą ir užsijama tatuiruotėmis. Ir todėl jie įneša visiškai naujo prieskonio, naujų tendencijų, atsiranda nauji stiliai, laužami standartai, kanonai. O daugėjo paklausa, nes jau technika žmonių nebežavi, daugiau nori idėjos, unikalios idėjos, o nu, labai sudėtinga yra kiekvieną dieną po du kartus išgeneruoti unikalią idėją, žinai. Tai kartais pasiseka, kartais ne. Kartais reikia į dušą nueiti, žinai, kad idėja. Į dušą? Nu, aš tai dušę viskas sugalvoju, aš nežinau. Ką tu veiki dušę? Aš galvoju, man pavyksta, jo, dušę susikoncentruoti, aš viskas sugalvoju visus dalykus, kuriuos man reikia. Aš ryte tai darau. Nu, ryte, jo, Danielis atsikelia penktą rytą, kiekvieną dieną? Pekškai, jo, o kai noriu ilgiau pamiegoti, šeštą atsikeliu. Tai aš einu miegoti, o tu atsikeli, jo. Geras. Epilogas. Kokie tavo būtų patarimai naujokams? Tai investuokite į savo piešimą daugiau, kad būtų labai tvirtas pamatas. Piešimo. Nes piešimas yra pamatas, ant kurio tu toliau statysi savo visą karjerą. Ir jeigu tas pamatas yra silnas, anksčiau ar vėliau tai nugrius. Galima investuoti į mokymus visokius piešimo. Jo, ne į mokymus. Ar... Tai yra nu, dailės mokykla, akademija, piešimo kursai, viskas, kas susiję su piešimu, kas galėtų. Antras dalykas, kuo mažiau užsiimti savyveiklą, nu tokia pačiam kažką daryti. Tai stenkite susirasti žmogų, kuris išmano, tai yra meistras. Ir sunkiausiai yra rasti kelią į meistro širdį, bet tai yra įmanoma. Aišku, jūs vieną kartą ateisite, jisai gali jumis tiesiog atmesti, bet nepraraskite. Vis tiek pasidomėkite, kas jam patinka. Ir taip surasite savo guru, savo mokytoją, kuris padės jums, paaiškins, nes nu, taip vyksta, taip ir tokia yra tradicija. Ir dar vienas patarimas būtų, jeigu jums to nepavyksta padaryti,
aš siūlyčiau pagudriau padaryti. Tai yra užsirašyti pas savo mėgiamą meistrą tatuiruotėjai ir kol jisai daro jum tatuiruotę, jūs pabiškiai šnekėkite, klausinėkite ir jisai jum mielai atsakys. Aš manau, kad tai buvo labai trumpai, aiškiai ir tikrai padės tiems, kas pradeda savo kelią į šią profesiją. Bet nėra lengvas kelias, taip kad kantrybės ir stiprybės, nes konkurencija auga, išliks tik patys stipriausiai. Tai buvo tikrai wow diena, visi meistrai atsidoda savo darbui, jaučiasi kaip freelanceriai, ateina su šypsina į darbą ir pasinaudosim Mildos citatą, čia pirmadienį nėra. Šia, baigia. Ačiū tau, tai buvo wow, man labai patiko jūsų taip vis dar. Tuo pačiu atiduodamas tau savo energiją. Tai tu paskui susimoki už tai, bet realiai meistras dalina energiją, jisai duoda.